Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Ką jis turi. Ateik, Algi. Nu, ką tu čia akcentuoji? Tavo guma. Pirmą kartą Kauno Marijoje esu vasario 29. Krikštas. Sausio 23, man atrodo, irgi mes paskutinį kartą gaudėm. Kaip geriausia. Priešais namą pamatysi statomą. Kur? Ten. Va. Ten, ar ne? Tai šito įlanka, tipo? Meilis įlanka čia. Du medžiai pasivirė, matai? Nu. Du tokie. Vienas pasivirės, kitas ne, va tenais. Priešais tą valgį. Gerai, viskas. Nuiminė gazą. Įleis tinkarą, Algi. O, geras toj, palaukis. Jo. Ir ne vienas, du. Palauk, toj, pažiūrim. Gerai, reikia gaudyti, vyrai. Nesnaust. Dėt, čia staigi judaje, ne? Senu. Va tavo pusė, va ten palei dugną yra kažkas. Senu gerum. Sveiki žvėjai. Sveiki žvėjai. Pagaliau išaušo ilgai laukta akimirka. Ir mes šiandieną su Eriku esame ant atviro vandens. Baigėsi žiema. Netikėtai atėjo ankstyvas pakankamai pavasaris. Ir mes į riedantį traukinį šiandieną iššokame. Esame vasario 29 dieną ant Kauno Marių, kada galima gaudyti. Paskutinę dieną starkius. Tai kaip ir sezono atidarymas ir sezono uždarymas per vieną dieną, dar asmeniškai man neteko sudalyvauti tokie žvejyboje, kad ir sezoną atidaryčiau ir uždaryčiau tą pačią dieną. Tai tikrai labai išskirtinė ir įdomi diena.
Na ir taikinys starkiai. Nieko čia per daug nevinioja latą, pasilgę esame šito žuklės. Prisidėjo įvairiausių masalų, įrankių, net tiesiai šviesiai nesu pasiruošęs asmeniškai iš nei šiai žukliai, nei laivo turiu dar kol kas daromas yra man laivas, nei per daug dar įrankius, dulkių nebuvau nupūtęs, nenuvalęs, nes galvojau, kad ta žiema dar tikrai užtruks bent porą savaičių, bet tai staigus atšilimas ir Kauno Marios plaukė, neša viskius rastus ir taip toliau. Taip kad diena papuolė išskirtinai rami ir faina, oras įspūdingas, vėjo praktiškai nėra. Taip, kad žvejyba šiandien nusimatys bent jau komfortišką, o ar kips, čia jau kaip dievas duos. Ar taip, Erikai, žiūriu, taip, matau mėsą ir karšių, ne? Bandau karšius. Rodo labai daug karšių, bet visada reikia pasitikrinti. Visokių cirkų būna. Tarp tų karšių būna ir starkis. Nusisuko. O aš mėtų paprastojų būdų kol kas. Pasilgęs apskritai ilgos meškerės laikymo rankose. Oho, kaip ilgiai skęsta. Truputėlį mes čia per giliai stovim, jeigu taip imant. Čia pasisveikinimui su žvėjais. Na, ja, mums reiktų iš tikrųjų pabandyti į 9-8 metrus atsistoti. Tai gerai, iš lieto galim, kol tu pašnikėsi galim. Šitam žmogui jisai labai kaip ir... Tai mes iš lieto nuplauksime. Bet kiek čia karšių, čia kažkaip man nepatinka labai, kai karšių daug, tai... Na ir gerai. Na, pažiūrėsim, kur čia tas žmogus stovėjo. Dar 11 metų. Pažiūrėjau, pažiūrėjau. O, jo, bet čia kokių stambių karšių priejo. Juodai. Kol kas iš... Jo, žiūrėk, kas dar. Kaip ten sako kažkas tai, kad reikia apsukti sonarą. Na, mes toliau. Turiu. Geras. Pabėgo. Pasivijo tau. Aš nemačiau. Nesitikėjau. Aš viską pamečiau, bliavočki. Bet čia gražus buvo. O, žiūrėk, matai mažą gumą jame. Nu, bliam, man ir taip nebuvo ir aš... Žiūrėk, čia reikia gaudyti, sakau, mėtymą. Būtų vyrai čia, nes visenas žygelis turi rūdėlį. Bet man virdurį vandens, ta prasme, gynė ant dugno. Geras. Kimba. Aš dar blogai laikiau. Paeisiu biškį į priekį. Gerai, reikia sena klasikinių mažiukų pradėti gal. Net nežinau. Tai ten giliau buvo daugiau, bet čia praeinam šitą šlaitą. Ir žiūrėk, kaip aukštai vienas yra dar. Bet šitas geras. Algiukai, jeigu tu pasitrauktum... Aš jį laikau. O, geras. Geras. Į bujų, grubiai orientyras bujus. Laikyk. Gerai. Baltas kelmas. Ne kažkokį tik maždaug. 10 metrų. Ne, išsisklaidė. Išsisklaidė. Tuoj dar kartą, kur jisai dabar čia? 6 metrai. Sukis gan iškart. Starkis parodės. Vaik. Aina. Kala. Eik. Nusiuka tik tais. Aš pakeišiu kitą, pažiūrim, kas bus.
Mesk ten. Gerai. Leis. Šansą turi dar. Gerai, kyla. Pareina. Suk į viršų. Mestruk. Ja, apsisuko. Jau antrą kartą svarkiai neduoda šansą. Stop. Gerai. Aš ne čia pamačiau. Leis, gerai. Suk, domisi biškiai. Gerai. Domisi, kyla. Hop, yra. Graipšta ilgi. Pastrauk, kalbį. Turim. Sauliau. Gerai. Teamworkas. Laukta, aš paigusiu. Jis gražiai istorijas. Laukta. Nu, ką tu čia dabar žinau? Čia kažkokia kabliukas už. Tai. Gerai, aš išimsiu, matau. Tavo mėgstama guma? Mano mėgstama guma po Baltijoje. Aš jį pagrindysiu gražiai. Greitai eina, ne? Čia reikia žiūrėk. Šiandien reikia dėti 10 gramų, manau, ant šitų. 10 gramų ir 12 comų. Tarkiai tikrai domisi. Praktiškai 10 metimų, 3 kibimai, su realizacija silpniau. Reikia šiek tiek palengvinti galvą, nes vėjo nėra. Starkiai, kad ir lakso, bet jie lakso pakilę. Domisi ir reikia lėto pravedimo, lėtesnio. Tai aš galvoju, kad reiks didinti gumą ir lengvinti galvą, nes klasikinis mano tas, pavadinkime, kai aš gaudau pavasarinis su 14 gramų truputėlį išeina per greitas pravedimas. Tai dabar ką, reikia man pasiimti va. Ir užsidėti čia 13, o norėtųsi 10 gramų 12 centimetrų. Gerai. Čia turėtų būti šiandien, kai vėjo nėra. Ir pakankamai, jeigu aukštai starkis, tokį variantą reikia pasiruošti vieną. 12 gramų šitas. O taip, kol kas pasiruošiu tokius 13 ir 10 gramų vieną aukštesniam, kitas gilesniam. Tai gerai, mes skirtingų spalvų, kaip tik tu vieną temą, aš kitą temą. Erikas tepalinis. Čia va. Aš šitą, jeigu labai ant dugno bus kažką, tai bandysiu. O dabar diduosi paviršinį, pažiūrėsim. Lietas pravedimas, matau, kad šiandien jiems lietas toks labiau patinka. Užsitaisau porą reikalų ir plaukiam ieškoti. Tu tik tai prigauk, o aš tada iškelsiu jau. Lauk, aplink. Gerai. Opa. Kad išlapint.
O kaip jie visi laikosi? Čia reikia dar sugebėti išžiodyti juos. Reikia žiodiklį pasiimti, žiūriu. Nu, velnės. Tik labai avakas. Jau turėčiau. Nu ką. Herojus. Vėl vos manęs nenužudėjai. Mes dar. Mes dar, žiūriu. Kartuot gali. Juda žuvis. Kartantis gavo ir bėgo. Šito oranžinio kalą, bet ne iki galo kažkai. Žiuojama, tai tas kablys toli. Aiškiai, žiuoja visada taip ir gaudo. Eik, tu ten žiūri, ten subraižyta šita guma, žinai, kiek jinai mačiusi. O. Ateis, eina. Žiebs šitas. Yra gerai, timt salbiškinė, bet vos. Gerai, aukščiau. Ne. Lembai, bet turėjo šitas kipt. Turim šansą dar. Stovi. Masalas stovi ir tas stovi. Stovi, nieko ir nėra. Ir Erikui stovi. Visiems stovi. Visi stovi. Viskas stovi. O, Algis gali. Matosi. Nu, jau, nu, dar kartą išklausom. Čia padavinė. Ne. Nu, gerai, šitą žiūri. Gerai. Ugnis, davai, duok dabar aš. Kol dar nesusigadino, kūrisiu. Ugnis. Gerai. Sukis iš karto, nes tai čia. Labai šaudė. Kur jis yra? Masalas. E. Ai va. Parodyk dar tą masalą, kad aš matau. Ne, jis iš to kvadrato nepajudėjo. Žiūri į viršų. Žiūri. Čia taip nesupratau, kas čia įvyko, kodėl. Kas įvyko? Užmečiau bet.
pabėgo. Pabėgo? Balvonai. Du, kaip du. Vienas ten, kitas. Labai įdomu. Dabar Kauno Mariose pamačiau dvi bačkas, galima taip pasakyti. Tris gal net bačkas. Galvau šiaip, kad plūduriuoja, nes didelė buvo srovė, pakilęs vanduo visokį šeneša į Kauno Marį iš aplinkinių šlaitų. Galvau, gal koks sodininkas nurito savo komposto bačką. Bet tai va, prieplaukėm ir ką mes matom, kad čia po perkūnais jinai užinkaruota. Ir jinai gelsvai mėlynos spalvos, tokie kažką, tai... Kainai čia kaip Ukraina palaikanti. Kas čia yra? Kas čia, nais, Ukrainos vėliavom spalvom nudažyta bačka ir... Jinai su virvė užinkaruota. Niekaip negaliu paaiškinti... Kodėl starkiai kimba aplinkėje? Kodėl... Ta... Nei čia bujus, gal čia klausi koks bačka, bačka kažkokia, kas čia per velnės. Ir... Lengva? Vizualiai lengva? Plastikinė, jie. Ir aš tokią ne vieną mačiau, dar ten paplaukus. Oi, atsitrenkiu. Mačiau, tai labai keista. Ir nieks neaišku, va, virvė matosi. Eina, ko puikiausiai. Ir starkis dar prie virvės. Labai neaišku. Neaiškus darinys, tvarinys, nes čia tikrai nebuvus. Bujai šitoj vietoj niekada nebuvo. Ir jų dar ko gero neturi būti. Dar jų nėra. Suženklinta ir dar apie plaukėjimo taisyklės galim truputėlį paliesti tą temą. Diskusija Kauno Marius turi šiek tiek atskirą savo plaukėjimo taisyklės, nes Kauno Marius yra parkas, kaip ir, taip, kaip ir plaukėjimo taisyklės galioja kaip ir parkuose, bet tik tais, o parkuose maždaug taip yra, kad su benzininiu varikliu iki 10 arklių jėgų gali plaukti nuo birželio 21. Iki birželio 21. Galima plaukti tik su elektra. Toliau. Nuo birželio 21 galima plaukti su benzininiais varikliais galingesniais. Tai yra galima plaukti turintiems katerius galingesnius nei 10 arklių benzininius variklius, bet jie turi būti pakelti ir galima plaukti su priekiniu elektriniu varikliu arba gale užsidėjus elektrinį variklį. Bet benzininis variklis turi būti pakeltas nuo birželio 21 dienos. Galima plaukti ten, kur galima plaukti iki 10 arklių jėgų. Toliau, Kauno Marius, jeigu išskirtinai. Nu, čia yra painiava, čia yra... Ir dar kiekvienas dar ežeras atskirai po to turi savo taisyklę. Savivaldybė būna priema atskirai ežerams. Ten Dusioje, pavyzdžiui, nuo Rūpjūčio 1, ten Veisėjai Niedaus nuo Rūpjūčio 15, Metelį nuo Rūpjūčio 15. Pirmos galima plaukti su benzininiu. Nu, čia žodžiu reikia pasidomėti. Bet mes esam Kauno Mariose, o Kauno Mariose taisyklės byloja tokios, kad vandens keliu gali nuo atviro vandens plaukti su benzininiu varikliu neribojamas galingumas. Bet nukrypti nuo vandens kelio jau nuplaukiant turi prie kraštų tik su pakeltu benzininiu varikliu ir plaukti su elektriniu varikliu. Bet galima čia jau ne nuo birželio 21, bet nuo atviro vandens sezono. Leidžiamai padaryta tokia kaip ir išimtis. Turintiems, o nuo birželio 21 dienos su iki 10 arklių galima plaukyti po visas Kauno Marias, o po birželio 21 su didesniais, negu, galingesniais negu 10 arklių galima plaukti su pilnai plaukyti tik vandens keliais, ir išplaukti į kraštą tik su pakeltu elektriniu varikliu, nu žodžiu, benzininiu varikliu pakeltu. Yra tokios taisyklės ir dar momentėlis, kas nežinote ir norite visiškai laikytis, o reikia laikytis visgi taisyklių, kad su benzininiu varikliu įsileidus
į Kauno marias ne visur galima plaukti iki vandens kelio. Tai turėkite omenyje, jeigu papuls piktas netakoja atsikėlęs inspektorius, arba žmonai paliko, ar dar kokios nekantos, tai gali nubausti, jeigu išplaukinėsite, kad ir iš tų pačio mėgstamo Kruonio, kur oficialiai ten nėra nusileidimas, nes jokių ženklų nėra, tai jeigu Kruonyje įsileidę, plauksite su benzininiu varikliu iki vandens kelio, bauda, turite plaukti tik su elektriniu varikliu. Iš kur klausimus kyla, galima tada išplaukti? Iš Krabutiškių, iš jacht klubo, prašom, galite plaukti iki vandens kelio lėta eiga su benzininiu varikliu. Atsukioti. O gal galim už to ištraukti tą žuvį? Jo, tu sukiok, mes ištrauksim. O, pastebėjo. Nepastebėjo. Pastebėjo, žiūrėk, kad eina. O, ir gana gerai eina. Gerai eina. Gerai. Davai, ruošiuosi. Ne, jums. Į metrą pakilo. Žiūrovai nemato, žvėjai nemato. Į metrą, beveik iki metro daėjo. Kur dabar, jeigu kiptų jis man iš tokio aukščio, tai aš jau nepakirščiau. Palauk, žiūrėk, dabar aš uždėsiu šitą guminuką. Bet čia geras buvo, palauk. Adrenalina buvo, adrenalina. Su kitu guminuku jį. Mažesni pro. Laidos medžiagai. Laidos medžiagai. Va, jis. Va, tenais, va. Ai, pas mane jis, kiek metrų? Trys. Bet žiūrėk, pradėjo lysti vėl žuvės. Kur yra, pažiūrėk, ar rasi masalą? Va, gerai vedė. Žemiau. Apsisuko. Ir mažiukas, žiūrėk, ir cvakdėlis dar. Aha, toks pat bučinukas į užpakaliuką. Gumos. Vosto. Pažiūrėk, nežymiau. Ne, kad jau nėra kur leisti. Nežymiau. Tam štai nėra kur kel daugiau, jau čia nieko. Nepakirtau, bet sėdo geras buvo čia, geras buvo minkštai, taip gal sekundę suvėlavau. Sakai? Nes aš nejaučiau jo smūgio, tik svorį ir galvoju, dar gal, dar, bet jau toks sekundę, kverausį turėjau gal. Norėjau parodyti vyrai, kaip reikia pagauti žuvį. Ko čia darosi? Žiūrėk. Hopa, gal aš dar ištaisysiu tavo klaidą, jeigu tu dabar nepaimsi. Tuo jisai dar kartą žiūrėk, man žieps. Nesuprantu, kas čia vyksta. Pikselinis. Čia geras eina, kas vyksta. Ne penkių, bet... Tokio padydžio kaip masalas. Ne, čia žinok. Uodega vingiuoja kaip šamo. Viskas. Bet čia žiūrėkit, biškiai starkio yra rimtesnio. Kaip nepagalvotų? Nu? Ai, tai nu, plaukiu namo, kol saulė dar nenusileido. Iš tikrųjų, taip, plaukiam namo, kol saulė dar nenusileido. Rezimuojant, šiandien tikrai linksma diena. Buvo daug čia tų įvykių, buvo Algis labiausiai čia prijuokino gailą, kad tikrai kitą kartą statysime čia per vidurį kamerą, filmuosime, ką jis čia išdarinėjo. Tai čia vos iš katerių neišvirto kirsdamas, nutraukė čia viską, pabėgo jam 17, čia dar tų starkių, čia gavo raudono kortelį ir dvi praleidžia kitas artimiausias žvejybas, tik tais filmuos, ne žvejos, pašalintas iš aikštelės, nes tikrai žuvis šiandien buvo aktyvi visą dieną, gal buvo tą pakilusį starkį sudėtingiau surasti, jeigu jį surandi 3 metrų gylyje,
pakilus į 3 metrus, tai praktiškai jisai apie kokią 90% kad tikrai domisi, 70% kad kažką jisai daro su taguma, ar įkanda į uodegą, ar kanda, ar griebė, bet mums šiandieną nužiauriai nesisekė, o tų žiemos žuklių rankos iš užpakalio išdygo, matomai, Algis Indijoje nežinau, kad ten tik ryžius valgė, apsilpęs, po to čia prisivalgė kažko, tai kai kirto, nutraukė viską, nukirto, žodžiu, vyko čia veiksmo nemažai, ir man nepasikirto, ir Erikui nepasikirto žuvis. Tai jos gal šiandien ir kapojo masalus, domėjosi, bet nerijo normaliai, bet visi rievo. Grybai mes iš tikrųjų nepakirtom kaučią ant tų žuvų stumti. Realiai per silpnai, per vėlai, per anksti, per stipriai, per minkšti, per drutiko, tai viskas velnės šiandien buvo atvirkščiai, bet 5 žuvis pagavome. Mhm. Jo, tai tikrai neblogai, kaip žiemos sezono uždarimas yra labai puikus. Dar noriu, vanduo, vandens, jo, dar noriu visiems priminti, kad nuo kovo pirmos yra draudimas iki birželio pirmos starkių ramybės būsena, jie neršia. Na, ką mes lauksime birželio pirmos ir tikrai starkius gaudysime ne Lietuvoje. Balandžio mėnesį bandysime išvažiuoti gal į Švediją, į plačiuosius vandenis. Švedijose nėra draudimo tose vietose, kur su jūra ribojasi dideli ežerai. Gal išvyksime gegužės mėnesį dar kažkur paturistaut, pakeliauti. Žodžiu, tikrai starkio ramybėje nepaliksime, Lietuvoje paliekame, o Skandinaviją pakutensime jiems dar padus. Šiandien apie nieko nepasakosime apie įrankius ir taip toliau, nes tai yra tiesiog visas laukia kitas sezonas. Atviro vandens, šiandien daugiau tokio... Pabėgti nuo seliavų visų. Nuo tos žeminės žuklės ir labai laukiu savo katerio, kurį įrenginėjo man laivyno vyrai. Apie savo katerį tikrai bus ką papasakoti. Visokių pritaikiau naujovių įrengime, ko tiesiog negalėdavau užmigti kiekvieną naktį ilgais žiemos vakarais ir naktim galvodavau, ką čia naujo gražaus jį integruoti, kaip jį papuošti ir taip toliau. Tai jis jau prie finišo tiesiosios. Ir manau, šitą atvirą vandens sezoną paliesime temų plačiau, ne vien žvejybos, bet paliesime temų ir kaip ir priekabas įsirengti, ir kokius akumuliatorius patarsime statyti, kaip pravesti visą sistemą, kaip galima autonominį laivą praktiškai pasidaryti, nereikalaujantį savaitės jokios elektros energijos, patį iš savęs kraunantį. Nu, žodžiu, mašiną kaip kokią gal pasirinkti, net paliesime temą. Nes labai aktuali tema, tiek vaterikas automobilio ieško, tiek aš planuoju ieškoti ir keisti automobilį. Tiek daug žvejų perka katerius ir keičia automobilius ir pasirodo, kad ta tema mūsų tokia kalbėjimo lygyje, kur važiuojant prie kavos į žvejybą pliurbėme apie žvejybą ir apie mašinas, tai šiek tiek įnešime ir į mūsų laidą gal tokios, ne į laidą, gal daugiau Facebook'e ar kažkur, tai diskusijų. Jo, nes iš tikrųjų, jeigu esi nusipirkęs automobilį tampimui pripučiamos valtelės, kad ir nemažos, tai yra vienas. Jau ne, vienas reikalas jau nebetinka, kai peršoki į sunkesnį kateriuką, jau kokį korpusinį, vat kaip šiuo atveju terkis, tai tikrai reikia, jo. Tos Eriko neįtraukė, buvo slipė tokių, Kauno Marių jie klube. Vos nenutraukė atgal, tik atleidau, užtraukiau jau rankinį, įmečiau pavarą, užgesinau variklį, bandžiau išlipti iš automobilio, jaučiu, kad man, ne, staigi atgal variklis, įjungtas ir į viršų, ir tai vat, tai buvo požymis, gerai, kaip sakant, kad reikia ne tik tai valti keisti, bet kai ją keiti, tai reikia keisti ir kitus. Tai tiesiog naudingų patarimų pagal valtės svorį, kokio tipo automobilį pasirinkti. Tikrai patirties yra važinėjant ir su kateriais, ir be katerių, tai šitą temą irgi paliesime. Tarp kitko jo, kalbant apie akumuliatorius, tai yra žvejų besiteiravusių kaip terchija. Buvo tokių klausimų, kaip tu turi galingą variklį priekyje ir kaip tenais galima buvo sumontuoti akumuliatorių, nes ten principė tos daiktadėžės yra mažos ir netalpios. Tai vat būtent čia buvo, kiek aš pamenu, Laimonas iš laivyno serviso, tai buvo pirmas jų darbas, kada visi akumuliatoriai plastikinėje valtyje buvo sumontuoti gale ir su
atitinkamom šlangom buvo maitinimas nuvestas į galą iš priekio, tai vat iš tikrųjų galėsiu pasidalinti, kaip čia padaryta, kiek akumuliatorių stovi. Tarkim, viena iš tų temų, ką Saulius minėjo, tai galės būti kaip plastikinė valtį, plastikinėje valtyje, nes aliumininėje, tai tušti viduriai padarai korpusą, viduje karkasą ir ten nesunkiai išvedžiuojama. Bet vėlgi yra išdėstymas akumuliatorių irgi labai aktualus plaukimo greičiai. Bet šį kartą ne apie tai. Šiandien laidą jau baigėme. Ne, kuri buvo malonumui, tai. ne kažką tai pareklamuot, kažką tai papasakot. Taip, viską vien tik tais reklamuojame. Gerai, tai šiandien tiek plaukėme link Grabutiškio ir dar bandysime plaukdami link ten suvilioti kokį starkį. Dabar mano eilė mesti, gana jum vyrai, vienas raudoną kortelį, kitas geltoną turi. Aš dar kapitono pozicijos nepraradau, bet jau irgi netoli. Šiandien tiek. Susitiksime, kaip visada sakau, po savaitės, matomai bus rankose plūdinė miškirė arba dugninė. Plėšrūnam duodam poilsį. Iki, o dabar laivybos rubrika. Sveiki gyvi, mėlėjai žvėjai ir laivybos mylėtojai. Šiandien mes patyrinėsim dar vieną labai smagų, labai mielą kateriuką. Dabar esu aš Finval 470 DS modelyje. Jo komponuotė yra įdomi tuo, kad konsolė yra nustumta į priekį. Tai yra svorio centras man sėdint prie vairo yra pakankamai priekyje ir aš turiu didelį kokpitą, realiai didelį, man jisai labai patinka. Ir tai yra range'i katerio pratesimas. Tai yra jo dugnas galutinėje galinėje laivo dalyje yra pakankamai plokščias ir jis yra stabilus. Ir kartu jisai turi priekį kaip range'as, kuris pjauna bangą. Ir šitas modelis yra padarytas taip, kad jo svoris yra pakankamai mažas, 440 kg. Tai yra labai svarbus dalykas, kadangi puikiai jisai plaukia su nedideliu 40-70 arklio galios varikliuku. Ir tokiu būdu mes jį galime labai lengvai transportiruoti. 4,70 m ilgio kateris su pilnu dvigubu stiklu yra ypatingas tuo, kad jūs turite komfortą pasislėpti nuo vėjo ir lietaus ir praleisti ilgesnį laiką žvejybinėse savo kelionėse. Nes kai turi pilną stiklą, tai atviresniuose vandens plotuose, kaip Kauno Marius, Elektrėnai, Nemunas arba kitur, kur sukyla didelis vėjas, komforto yra daugiau. O kadangi jis visas pastumtas į priekį, tai čia vietos mes tikrai turim daug kaip 4,70 m ilgio katerį. Jo plotis yra 1,90 m. Va, ir tai yra ne vieninteliai nuostabūs mieli dalykai, kurie atsirado šitame modelyje. Pirmiausia, galime nubėgti trumpam į priekinį denį, kurį turime. Ir čianais yra viskas gan tradiciška. Yra, turime keletą daiktadėžių, jos gražiai išklotos kilminė danga šonai, vinilų dugnas, nubėgantis visi šonai, viena priekyje, dvi gale, lizdas pastatyti kėdę, ergonizeriai, kurie atsirado labai malonus, daugybės smulkmenyčių čia susidėdė masalus ir priekinė platforma jau padaryta. Tu gali dėti tiek elektrinį inkaro pakelėją ar GPS minkotą elektros variklį ir po ją yra iš tikrųjų erdvi daiktadėžė, kad mes galėtume sudėti vieną arba kelis akumuliatorius, kurie būtent užmaitins tą elektros variklį ir bus dar ir atsvara, kad gerai plauktų svoris į patį priekį. Ir išeinant atgal, šitas gan toks plonas, sakyčiau, kad tai yra tobulintinas dalykas, galėtų būti stabilesnis. Va. Ir einant
Atgal mes patenkame į kokpitą. Bet čia jau man realiai patinka. Iš tikrųjų, kaip 474-iukio, wow, toks plotis 1,90 m. Tokia platforma didelė, plati, su labai labai fainom daiktadėžiam šonuose, pasižiūrėkite. Telpa čia du spiningai, ilgiausi su visom rytėm ir su dar dėžutėm. Kitoj pusėj taip pat turime tą patį dalyką. Gale, didelė, iš tikrųjų, daiktadėžė, čia matau, meistrai jau atsidarė, montuoja, va žmogui uždėjo variklį. Priėjimas labai patogus, prie vandens pompos, jau kito akumuliatoriuko, kuris yra starterinis, dar bus vienas elektronikai visai. Va, ir įdomiausias dalykas, kurį jie suprojektuojavo ir man labai labai yra gražus, yra va šita sofa. Patogi, su kampu, su nuėjimais šonuose, kad tu gali eidamas va čia vadėti pėdą ir neištepti jos. Va, ir tikrai patogu, ne taip kaip atskiros kėdutės. Ir po je, kągi mes turim, turime ką, ogi aeratorių. Didelį platų patogo aeratorių. Tiesiai iš kokpito, graibštas, žuvis, opa, ir jinai čianais jau gali būti uždaryta, savo patogiai švariai būti gyva iki vakaro. Čia turime organizerį, tai yra vėlgi susidėti masalams, gertuvėms, kitus papildomus prietaisus. Ir pasižiūrėkite, 470 katiriukė, kokį aš turiu bendrą plotą. Tikrai nuostabu, didelį. Su range'o dugnu, kurie labai patogiai stabiliai stovi ant vandens. Gerai pjauna bangą ir dvigubas stiklas. Dvigubas stiklas, kad nesitaškytų, kai būna didelis vėjas, didelės bangos sukyla, kad galėtum ilgai praleisti laiką. Arba jeigu padedi galingesnį variklį, 70 arklių jėgų, kaip tokiai 440 kg valtelė iš tikrųjų gerai neštų, tai jau, kad dideliu greičiu einant, kad nesijaustų vėjo taškymosi, dvigubas stiklas yra nuostabu. Taigi, sakyčiau, kad šis 470 modelis vainikuoja tą range'ui gamą, kur buvo anksčiau topas išėjęs 510, po to padarė mielus 420, kur vienas žmogus arba galėtų jaukiau po mažesnius ežerus, jiems to užtenka, bet kad būtų pilnas komfortas, ko turi dideli kateriai, po to padarė su konsole ir štai su dvigubu stiklu. Tai aš manau, kad iš tikrųjų jis yra komfortabilus, platus, va, kokio dydžio denis yra aplinkui ir patogus priimas prie kraštų, daugybė lentynų, nišų. Štai čia dar išorėje dedasi taipogi meškerės, jų stiebai nueina ten, galas užsitvirtina šitoje pusėje. Štai prisisega ir jūs galite saugiai jas pervežti. Aišku, kaip visada yra ergonomiškai padaryta panelė su daugybė daiktadėžių, pasidėti, kad neslystų, USB pakrovimas iš karto yra nišose daiktadėžės, vairavimo vieta patogi didelė, šalia viskas ergonomiškai yra tiek vairo rankena, tiek didelė lentyna, kojos net mano dideliam ūgiu ir iš tikrųjų yra patogios vietos, labai daug. Man jisai patinka aukštas stiklas Taylor Made, jau jame galima panaudoti ir valytuvus nebesusibraižys. Šioje vietoje yra pakankamai daug vietos tvirtinti LiveScope laikiklį, kad galėtume tyrinėti vandeniniu skaneriu. Ir šis sprendimas iš tikrųjų man yra labai mielas ir gražus. Yra plati sofa, ji yra labai labai patogiai ir po ją esantis aeratorius, nu, tikrai mane nustebino. Taigi, tokia apžvalga, nedidelis žvilgsnis į naująjį Finval 470 DC katerį, o daugiau kviečiu jūs
atvykti pas mus, pasižiūrėti, pasičiupinėti, arba susitiksime ant vandens. Kaip visada, sakau jums, smagaus plaukėjimo ir kitų kartų. Iki! Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.